Labą dieną. Labą dieną. Tai po ilgų spėlionių, karštų ginčių, čia aš nežinau, atlapų, ten visokiausių plėšimus, mes jau turim, pagaliau mūsų rinktinė neturi trenerį. Tai kodėl pasirinkot būtent Maskuliūną? Manau, kad vienas geriausių variantų ir džiaugiamės, kad Darius sutiko tikrai nelengvoji situacijai pagelbėti Lietuvos krepšiniu ir Lietuvai. Tačiau trenerių asociacija siūlė Antaną Sireiką. Tai kas nulėmė, kad vis tik federacija pasirinko vat poną Maskuliūną? Nu, įvyko balsavimas, 13 balsų buvo už Darių ir vienas balsas buvo už Antaną, bet čia nieko prieš Antaną, čia dabar visi vertino tą situaciją, kokioje mes esame. Džiaugiamės, kad mes turėjom du kandidatus ir galėjom pasirinkti, tai čia aš manau, laikas parodys, ar sprendimas geras, bet šiai dienai, manau, tai geriausias sprendimas. O tarkim, ar bandyt vėliot Joną Kazlauską, nes jis įvardymas, kad vienu geriausių trenerių Lietuvoje, tai kaip su juo? Jonas labai daug padėjo, tikrai vedė rinktinę ir laimėjimus, kuriuos mes turėjom. Ir jisai aiškiai visiems buvo pasakęs, kad tai buvo paskutiniai metai rinktiniai. O tarkim, kaip dabar yra su Žalgiriu? Kadangi ponas Maskoliūnas yra asistentas Jasikevičiaus, tai galbūt jis išėjo su kažkokiam, aš nežinau, sąlygom, ką jis turės padaryti, ko neturės padaryti, kaip jis ten išleis, kiek jį? Nu, su Žalgiriu daug bendravom, iš tikrųjų džiaugiamės, kad ir Paulius Motiejūnas tikrai žiūri į rinktinę taip, kad reikia padėti ir tikrai padėjo ir be jų, nu, sakykim, pritarimo to nebūtų. Manau, ir Šarūnas Jasikevičius irgi padėjo Dariui, kad jisai galėtų apsispręsti ir dalyvauti būtent lange ir praleisti vienas rungtynes Eurolygos. Nu, manau, kad radom gerą sprendimą ir tai labai dėkingi ir pačiam Žalgiriui. O dabar koks tai yra sprendimas? Ar tai yra sprendimas, kad Maskuliūnas vadovaus rinktinai tik tai vasario vadinamai tam etapui, kai ta Europos čempionato atrankai, ar ir vasaros etapui? Ar tai yra toks dalykas, kad iš pabradžių vienas, o paskui kitas atsiras treneris? Nu, Darius dabar turi laisvę, su kuriais treneriais, asistentais ir su kokiu personalu dirbt. O darbas yra būtent olimpinė atranka ir tikimės važiuoti toliau olimpiniam traukinį. Tai jūs sakot, kad jis turi teisę pasikviesti kitus trenerius? Taip, visada treneris turi prioritivą tiek žaidėjams, tiek trenerių kolektyvui sudaryti taip, kaip jam matosi geriausiai galima būtų pasiekti rezultatą. Tai gal tada visiškai nėra iš piršto laužta ta tokia dėlionė, kad sakote savo dabar, na, bent kaip teigiama, kad pirmame etape Maskuliūnas, o į antrą etapą atsiranda Jasikevičius? Čia jau Dariaus reikėtų klausti. Tai gal jūs jau esat aptarę? Ne, čia būtų, kaip sakau, dabar šiai dienai yra Darius, buvo ir Šarūno kandidatūra, aš nekėjom, bet šiai dienai liko Darius. Bet iš principo jūs netmeta tos galimybės. Kas gali žinoti, kas bus ateityje. Aha, dabar galbūt vis tiek, jau dabar kaip einam Maskuliūnas į rinktinės trenerius, galbūt esat aptarę, kokie žaidėjai atsiras rinktinėje. Tai vėl, kaip paminėjau, kaip ir buvo anksčiau, treneris apsisprendžia, kokių žaidėjų reikia. Mūsų darbas yra, kad jie būtų apdrausti, pristatyti, pamaitinti, sudarytos geriausios sąlygos. Tai su Darium turėsim artimiausių metų susitikimą. Apsiderinsim pirmiausia languose, kokius žaidėjus norisi išsibandyti, nes reikia irgi siųsti klubam kvietimus. Nu, ir paskui, aišku, koncentracija visa būtent olimpiniai atrankai, nes kaip tik penktadienį paaiškės ir ar gavom atranką organizuoti Lietuvoje ar ne, ir lapkričio 27 žinosim savo grupę, kurioje žaisim. Na, tai lauksime, aišku, penktadienio. Galbūt yra kalbėti ir apie poną Donatą Motiejūną? Nu, čia jau turbūt klausimas turbūt Dariui, visada netmetam tos galimybės, jeigu jo tik tai reikės. Manau, ir Donatas daug kur pasakęs, kad jeigu jo tik tai reikės, jisai bus ir bus kviečiamas, tai atvažiuos, bet nebėkim, įveikiam už akių, yra treneriai, kolektyvas, ką mato, ko nemato ir turbūt jisai atsakys. Dėkui jums už pokalbį. Ačiū.